šventinė nuotaiko jūsų mintis apie susitikimą? Nu ką, didžiąją rungtynių dalį negalėdavom sutvarkyti su individualiu pajėgumu jų. Tiek po krepšių, tiek ant perimetro. Bausdavo. Ir vieną bandėm gynybą, ir kitą bandėm gynybą. Ir sakyčiau, gal trečią kėlinio vidury pavyko išmušti jos šiek tiek. Suaktyvinom, agresyviai pradėjom gintis ir taip. Tikrai vyrai labai gerai išpildė tai, ką mes norėjom. Ir tas tikėjimas. Nes tikrai buvo tokių emocinių momentų, kurie jau atrodo, kad tu gali palūžti. Ir tikrai emociškai reikėjo šiandien su savim sutvarkyti mūsų jaunimui. Ir jie šaunuoliai tai padarė. Buvo net keli momentai, kad jie galėjo įvykti lūžis, bet tikėjimas nedingo. Ir be jokios abejonės esu tikras, kad be žiūrovų mes šiandien nebūtume laimėję. Prie minus 9, kada tokia, žinai, down banga tokia eina žemyn. Visa salė atsistoja ir visi palaiko, tai žaidėjams duoda papildomą impulsą. Tai yra labai stipru. Tai yra labai stipru, tai yra labai realu. Ir tai kiekvienas žmogus, kuris šiandien palaikė, turi žinoti, kad jis stipriai prisidėjo prie pergalės. Ir aš negražabiliauju čia. Realybė tokia. Tai ačiū jums visiems. Na, pakalbėkime apie tą paskutinį jūsų komandos ataką. Kalaidzakis išmetė dvitaškį. Koks buvo planas? Toks ir buvo. Toks ir buvo, labai gerai viską padarėm. Ir šaunuoliai, kad nesustingom. Būna taip, kad jaunas žmogus lemiamais momentais jisai sustingsta ir bet mes metėm, ėjom, kovojom, vieną kartą nepavyko, antrą kartą nepavyko, trečią kartą pavyko, ar tas, žinai. Oi, kaip gerai kaldami jau šiandien. Tai Matas Vicikas, to pergalingo metimo autorius, apie jo pasirodymą šiandien. Nu, malonu žiūrėti, kada jisai toks. Kada užtikrintai po užtvaros antroji pusėj, kiek jisai kartų raulino žemyn, stipriai ir užbaigė. Malonu žiūrėti, kada jis taip užbaiginėja, kada pas yra pasitikėjimas savo jėgomis, nes vienintelė mato problema yra pasitikėjimas savo jėgom. Ir jis gali žaisti krepšinį, bet kartais jam tas jo, reiškia, nedrasumas, neužtikrintumas neleidžia parodyti to, ką jis gali. Labai tikiuosi, kad jisai persilau šiandien ir labai esu laimingas dėl mato, šiandien matas, na, su plačia šypsena širdyje nuo įsmigo tikrai. Ar galima sakyti, kad su juo ir gynyba prieš Vinius buvo geresnė negu su Viniu? Be jokios abejonės. Vinius pradžioje dar nieko, bet po to pavargo. Ir jau nebegalėjom su juo aktyviai gintis. Ir matas tiek gynyboje, tiek puolime buvo tas, kuris nulėmė rungtynės. Tu, treneri, jūsų mintis apie rungtynės, kuriuose pergalė įslydo paskutinėmis sekundėmis? Nepasakyčiau, kad pergalė įslydo paskutintom sekundėm, jinai įslydo ketvirtam kelinį. Žymiai anksčiau, kai mes labai nesakingai ir labai greitai išbarstėm, turime tą pakankamai saugų pranašumą. Mes tiesiog nežaidėm toliau taip, kaip iki tol ir kažkiek tai sustojom, pradėjom šiek tiek individualiau žaisti, kur šiandien tas ir komandinis žaidimas veikia. Tai labai greitai iš tų 10 taškų liko keli taškai po 3 atakų, tai labai greitos atakos po prarastų kamolių. Žinom, ką Kėdainiai gerai daro, bėga ir meta tritaškius. Tai kol tą kontroliuoji, tai tu pirmauji. Tik paleidom tuos dalykus ir gali aišku atkovoti kamoliai. Bet čia jau, kaip sakau, ta paskutintos sekundės, meti laisvas, mes nieko daugiau negalim padaryti. Jeigu metam laisvi ir nepataikom, tai čia jau toks sėkmės faktorius. Taip, ar žaidėjo individualus meistriškumas ir darbas papildomas, bet apsiginėm turėjom pasimti iš 4 situacijų bent vieną kamuolį ir turėjo rungtynės, galėjo ir baigtis kitaip, bet jie yra kaip yra, dirbam toliau. O tą pergalingą metimą įmetęs Matas Vicikas šiandien sužaidė labai gerai prieš jūsų komandą. Taip. Kiek galbūt nustebino, kad ypatingai antroje rungtynių dalyje žaidė būtent viso, ne Okuo? Nenustebino gal, kadangi Vinis turėjo pražangų, tai normalu, kad mes jam išėjus atakuodom jį ir neblogai tą sekėsi daryti, o Jūciko nepavyko mums dėjo sustabdyti. Ir lemia mus kamulius, šaunuolis jisai, kad kovoja, tai gaila. Ties Kristupu Žemaičiu rizikavot,
kiek tas pasiteisino? Mes nerizikavom ir mes turėjom gintis kaip, kaip prieš Bieliauską, lygiai taip pat prieš Kristupą. Tai čia yra grinai žaidėjų klaidos gynyboje, o ne rizika.